Net suaugusius raudonuoti verčiantys keiksmažodžiai, nuolatiniai grasinimai, užgauliojimai, ignoruojamos mokytojų pastabos. Visa tai bene kasdien mokykloje stebi trečiokai. Tokius šou jau trečius metus nuo pat pirmos klasės rengia jų bendraklasis. Ir tai net nebaisiausia, ką mažiesiems tenka patirti. Sunkaus charakterio berniukas juos dar ir skriaudžia. Mokinukų ir jų tėvų pasakojimu trečioko elgesys visai nevaikiškas. Jis bendraklasius muša, spardo, smaugia, vienam yra sulaužęs rankos pirštą, kitam vos prieš kelias dienas perdūręs liežuvį. Turbūt klasėje nebėra nei vieno vaiko, kuris nebūtų vienaip ar kitaip nuskriaustas mušeikos. Daug kartų grasina šiaip. Ir man yra grasinęs, ir klasiokams yra grasinęs. Ką yra sakęs? Nu, pavyzdžiui, aš tai primušiu ten, ar pasmauksiu. Bet daug šiaip vaikų nukentėjo nuo jo smurto. O šiaip yra kas bijo jo? O yra kad daug bijo įti mokyklą? Dėl jo? Vat jau vat, buvo par du vaikai išėję iš mokyklos dėl jo, tai nežinau. Bet šiaip nėra šiaip koja bijot, ką jis padarys. O tau pačiam ką jis yra padaręs? Nu, vat yra ranką sulaužęs man vieną sykį. O tada yra daug sykių pramušęs mane. Ir ką tu tada darai? Tiesiog pasakau mokytojai, iškviečia socialinę pedagogą ir iškviečia tėvelius tiesiog abiejų. Jis labai skaudžiai smurtauja ir... Ką daro? Jis muša, nors nieko nepadaro vaikai, ir jis iškart muša. Pavyzdžiui, tave yra primušęs? Mane nėra primušęs, jis mane buvo smaugęs. Smaugęs? Už ką? Kaip tai buvo? Koks čia buvo įvykis? Ką tu darėjai, kad jis tave pradėjo smaugti? Aš sėdėjau suolę ir rašiau vaikus, kurie šneka, ir jis pribėgo ir atėmė, kur aš rašiau lapuką, ir tada iš jo paėmė kiti vaikai tą lapuką ir man davė. Ir tada jis pribėgo prie manęs ir pradėjo smaugti. Kaip tu elgysi? Jam traukiau rankas. Bet jis vis tiek. Ir paskui kiti vaikai padėjo atraukti nuo manęs. Ko tu norėtum? Kas to berniukų to manimu reikėtų daryti? Reikėtų jį išmesti iš mokyklos, nes jis labai žiauriai elgiasi. Mano vaiką konkrečiai yra pirmoje klasėje po pamokų sumušęs. Vaikas man skambindamas, paskambino verkdamas, aš viską, žinokit, darbe mečiau, bėgau, pasitikt vaiką, vežiau pas gydytoją. Na, kaip sakyti, abdukcijos, gydytojas sako, nėra, kad ten kažkokie ten kraujai srūva visa kita, tačiau mėlynė buvo matoma. Kurio vietoje? Ant žando. Policijai buvau kreipiausi, tačiau policija, žinokit, iš tikrųjų, nu ką, susimušo. Tai tiek pasakė, net, žinokit, nepriėmė raporto. Trečiokų tėvai sako, nė nebežinantys, į ką kreiptis. Jokios atsakingos tarnybos ir institucijos į jų skundus nekreipia dėmesio. Jaučiamės neklausome, negirdime. Geriau nekalbėkit, tylėkit, praeis. Kas taip sako? Toks įspūdis susidaro iš visų institucijų, iš švietimo skyriaus, iš vaikų teisių. Yra tokia situacija, kad yra vieno vaiko teisės, o mūsų visų klasiai vaikų teisių jų nėra. Jie atsiunčia atstovą, kuris pasėdė klasiai, po to kažkas liktais daroma, bet tų rezultatų mes nematom jau 2,5 metų. Tai tuo ir baigėsi, tas atstovas pasėdi klasiai, stebi to vaiko elgseną ir paskui... Taip, klasės elgesi. Ir vėl viskas toliau kaip buvo. Taip, kaip keikiasi, taip keikiasi, kaip mušasi, taip ir mušasi, tarau. Jūsų pačios... Ką padarė vaikui? Smaugė, į galvą davė. O jau, kad vartoja necenzūrinius ir žyrinčius žodžius, tai kiekvieną dieną. Dėl savo atžalų saugumo kasdien nerimaujantys tėvai įsitikinę. Toks berniukas turėtų būti mokomas individualiai arba specialioje mokykloje. Tačiau tam reikėtų ir paties smurtaujančio vaiko tėvų supratingumo, o jo nekvapo. O kaip smurtautojo tėvai reaguoja? Įrodykit. Nekaltas. Jie šitaip sako, ne, kad įrodykit, kad... Taip.
Jeigu mūsų vaikas nukenčia, tai labiau jaučiasi jie nukentėję, nes jų vaikas būna išvestas iš klasės. Jie neina į kalbas. Ką jie sako, kaip jie reaguoja? Tai kiek tėveliai, kad matom, kad savo vaikų rūpinas, tai taip, būna susirinkimai, taip dalyvauja susirinkimuose. Ir kada pradedam kalbėti apie elgesio taisyklės, apie paskui iš kitiem tėveliam kantrybė trūko konkrečiai. Sako, ar tai yra normalu, kad jūsų vaikas galvas spardo ir kitam pirštus laužo. Ir arba netgi batus rišasi mergaitė ir berniukas tiesiog prieina ir spyrė į galvą. Tai mums pradeda grasinti. Jo tėvelį jums pradeda grasinti? Taip. Kaip? Jūs sako, einam už kampą, pasikalbėsim. Per vieną mokinį klasį 17 mokinių negali gauti normaliaus mokslo, nes mokytoja užimta didžiąją dalį pamokų, kaip suvaldyti tą vieną nevaldomą vaikiną, kuris netgi ir ateinančias mokytojas, kaip ten muzikos, anglų, davaro iki ašarų irgi. Ir, žodžiu, yra žmogaus tokio būdo, kuris nežinau, kaip jį pavadinti. Ir man atrodo, kad jis tikrai turėtų mokytis kažkokioje specialioje mokykloje, kur yra pedagogai paruošti darbai su tokiais vaikais ir jos šitoje mokykloje neturėtų būti. Į pagalbą skriaudžiamiems trečiokėliams regis neskuba ir mokyklos vadovybė. Direktorė patikino, kad situacija yra žinoma ir kontroliuojama. Į tėvų priekaištus, kad po kiekvieno incidento viskas baigėsi kalbomis, o problema taip ir lieka neįspręsta, direktorė dar kart pabrėžė, kad yra laikomasi teisingo teisės aktais pagrįsto plano. O ir vaikų esą yra visokių, tad visokius reikėtų ir priimti. Girdi daugiau tolerancijos. Negana to, socialinė pedagogė patikino, kad berniukas keičiasi į gerą. Ką nors sumuša tik kas antrą savaitę. Mes juk negalim jo visiškai pašalinti ir pasakyti, kad jis yra nemokytinas ir kad jis kažkur tai vienas gyvens ir bus. O kaip vertina ugdymo procesą, kad na, ir per pamokas jisai sako, ir kvailioja, ir mokytojas negražiai žodžiais vadina, ir elgiasi neadekvačiai. O sako vaikai? Vaikai sako, mes kviečiam tėvus ateiti į ugdymo procesą, dalyvauti jame ir matyti, ir tada sakyti. Ir tada sako, fantazuoja. Aš jokių būdų nesakau, kad fantazuoja ar kažką, bet yra ir visi mes sako. Galbūt tas mūsų... Yra, mūsų darbas yra, kad mažiau sakytų ir iš vis kažkada nebesakytų to. Anksčiau būdavo, tėvai eidavo kiekvieną dieną į mokyklą, arba kelis kartus per dieną skambindavo tėvam. Dabar yra vieną kartą į dvi savaitės. Perdurtas liežuvis jau pasiekimas. Ne, šiuo atveju tai yra vieną kartą į dvi savaitės įvyko toks atvejis. Anksčiau tai įvykdavo dažniau atveju. Jūs norėtumėt, kad jūsų vaikui kas antrą savaitę perdurtų liežuvį? Ne, žinoma, kad nenorėčiau. Bet mūsų yra švietimo tokia sistema, tokie yra įstatymai, mes turime dirbti nuosekliai, pagal žingsnius, pagal laiptus, negalim peršokti niekur. Skriaudžiamų vaikų tėvai sako neketinantys pasiduoti. Jei situacija ir toliau nesikeis, mokyklos vadovybė nesiims jokių griežtų priemonių, žada už savo lėšas pirkti ir klasėje įmontuoti vaizdo kameras, o nufilmuotus incidentus viešinti internete, socialiniuose tinkluose. Sako, dažniausiai tokiais atvejais pagaliau susiima atsakingos institucijos, o problemą imama spręsti net valstybiniu lygmeniu. O tuo tarpu smurtaujančio vaiko tėvai žurnalistams komentuoti situaciją atsisakė. Berniuko mama telefonu patikino, kad jos sūnus elgėsi gerai, be to jokių skundų ji niekad negirdėjo. Tad ir teisintis neturi dėl ko.